Antra diena. Sapno įveikimas. Deklaravimas. Dabar suvokite, kad jūsų gyvenimas yra žaidimas, kuris jums buvo primestas. Kol jūs pasinėrė į šį žaidimą, tol negalite objektyviai vertinti padėties ir daryti bent kiek didesnio poveikio įvykių eigai. Iš pradžių nusileiskite į žiūrovų salę, pasidairykite aplinkui šviesių žvilgsnių ir tarkite savo, šią akimirką aš nemiegu ir suvokiu, kur esu, kas vyksta, ką ir kodėl darau. Tada pakilkite į sceną ir toliau vaidinkite, likdami žiūrovų. Dabar jūs turite didžiulį privalumą – sąmoningumą. Jūs perpratote šį žaidimą ir įgijote galimybę jį valdyti. Aiškinimas. Sapnuodami jūs esate aplinkybių valdžioje, kadangi protas snaudžia ir nuolankiai viską priima, tarsi viskas vyksta taip, kaip reikia. Nemiegant vyksta maždaug tas pat. Jums atrodo, kad realybė egzistuoja nepriklausomai nuo jūsų ir jūs negalite jos paveikti. Jūs beveik susitaikite su savo dalia, aplinkos, kurioje jums tenka gyventi, sudarytų galimybių ir sąlygų rinkiniu. Telieka plaukti pasroviui su likimo tėkme, kartkartėmis nedrąsiai, mėginant pareikalauti savo teisių, nejaugi nieko negalima pakeisti. Ir dar kaip galima, jūs tai padarysite. Iki šiol jūs suvokdavote realybę taip, kaip buvote išmokyti tai daryti. Dabar suvokite realybę kaip sapną. Tik sąmoningame sapne jūs galite iš tikrųjų valdyti situaciją. Scenoje kiekvienas turi savo vaidmenį ir kiekvienas vienaip ar kitaip sąveikauja su jumis. Kažko iš jūsų laukia, įkyriai siūlo, prašo, reikalauja, padeda ar trukdo, myli ar neapkenčia. Pažvelkite į šį žaidimą sąmoningai iš šalies ir tuomet patys viską suprasite.